Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime birželio mėnesio tarologinę prognozę, bet prieš pradedant labai džiaugiuosi galėdama pasidalinti svarbia žinia. Tai nuo dabar oficialiai pradeda veikti mano paslaugų elektroninė parduotuvė. Kadangi nuolat sulaukdavau jūsų pasiteiravimų dėl asmeninių prognozių, nusprendžiau, kad atėjo metas žengti šį žingsnį. Ir tai bus erdvė, kurioje galėsite įsigyti mano 4 tipų paslaugas. Pirmasis tipas tai yra asmeninės fiksuoto periodo prognozės. Jūs galėsite įsigyti jums asmeniškai padarytas mėnesio prognozes, susiaurintą variantą, glaustą bei išsamų, būtent išsamus bus toks, kokį matysite šiandien. Taipogi jūs galite įsigyti elementariai tiesiog mėnesio patarimą bei plačias pusmečio ir metinės jums asmeniškai padarytas prognozes. Jų stilistika bus tokia pati, kokią matėte 25 metų metinėse prognozėse, apžvelgiami visi mėnesiai, pagrindinės 5 gyvenimo sritis, tų sričių energetika, bei vienas patarimas visiems metams. Apskritai prie visų prognozių jūs matysite paveikslėlį, kuriame bus parodyta būtent, ką jūs gausite už tą kainą, kokia bus paslaugos trukmė, kokios kortos ir ką tos kortos simbolizuos. Tai tikrai nebus taip, kad jūs įsigyjate prognozę ir nežinote, ko laukti, nei kiek kortų, nei ką jos reikš, nei kokia apytikslė bus prognozės trukmė. Tai pas mane viskas bus surašyta tiksliai. Tuomet antroji kategorija tai yra anksčiau laiko matomos YouTube kanalo prognozės. Tiems, kurie planuojasi savo laiką 2-3 mėnesius į priekį ir nori pilnai pasiruošti būtent to mėnesio energetikom, kas jų laukia, sąmoningiau priimti mėnesį, sąmoningiau tą mėnesį praeiti, tai galėsite įsigyti būtent šitas mėnesio prognozes zodiako ženklam 2-3 mėnesius į priekį. Tai reiškia, jeigu dabar yra birželio mėnuo, tai elektroninėje parduotuvėje jūs jau galėsite rasti Liepos ir Rugpjūčio prognozes savo zodiako ženklam. YouTube kanale jos atsiras keletą dienų iki to mėnesio pradžios, o elektroninėje parduotuvėje jūs jas galėsite įsigyti žymiai anksčiau. Ir taipogi prie įrašytų prognozių jūs jau rasite 26 metų ugninio arklio pokyčių prognozę kinų zodiako ženklam ir įprastiems zodiako ženklam. Stilistika yra identiška 25 metų žaliosios medinės gyvatės pokyčių prognozėm. Tai kas nekantraujate sulaukti 26 metų ir jums įdomu, kas jūsų laukia, tai rekomenduoju įsigyti būtent tas 2 prognozes. O mano YouTube kanale jos atsiras pačioje metų pabaigoje. Tuomet trečioji kategorija yra įrašytos paskaitos. Šiuo metu parduotuvėje rasite 2 paskaitas. Pirmoji yra būtent apie retrogradinį Merkurijų. Tie, kas mane seka ilgai, žino, kad retrogradinį Merkurijų mes turime dažnai, 3 kartus per metus dažniausiai. Ir retrogradinis Merkurijus mus veikia bent jau po 1,5 mėnesio kiekvieną kartą. Tai reiškia, iš metų tikrai atsiema didelė dalis laiko, kada nerekomenduojama imtis naujų pradžių, kada viskas slysta iš rankų, kada nerekomenduojama keliauti, kada nerekomenduojama darytis kažkokias tai operacijas. Retrogradinis Merkurijus veikia visus, nuo mažiausio iki didžiausio. Ir jeigu norite, kad jūsų gyvenimas eitų sklandžiau kaip per sviestą, kad nebūtų tokių nesėkmių periodų, tai labai rekomenduoju įsigyti retrogradinio Merkurijaus paskaitą. Tai bus kaip instrukcija, ką kiekvienai amžiaus grupiai reikia daryti, į ką atkreipti dėmesį, nesvarbu, ar jūs esate studentas, ar jūs esate pensininkas, ar jūs esate darbingo amžiaus žmogus, ar jūs dirbate samdomą darbą, ar jūs dirbate šou versle, ar jūs turite savo verslą. Tai bus aptariama kiekviena amžiaus grupė ir paliestos skirtingos profesijos, į ką kiekvienam reiktų sutelkti savo dėmesį. Na ir antrasis paskaitų ciklas, kuriam svarbus yra jūsų tikslus gimimo laikas, tai yra stichijos jūsų asmeninėme horoskope, savęs ir artimųjų charakterio pažinimas, raktas į sėkmę.
Tai būtent šis paskaitų ciklas labai svarbus tiem, kurie nesate atradę savęs, nesugebate savęs realizuoti, nerandate savo stipriųjų pusių, vis dar nesuprantate, kaip kalbėti su savo antrąja puse, su savo vaikais, kad jie jūs išgirstų ir suprastų. Ką turiu mintyje stichijos, tai yra oras, ugnis, vanduo ir žemė. Būtent kiekvienos stichijos turite asmeniškai jūs pagal savo asmeninį horoskopą. Kaip tai lengvai pasižiūrėti, į ką atkreipti dėmesį ir suvokti, kokia linkme, į kokią sritį jums reikėtų eiti, kur jūs pilnai galėtumėt savirealizuotis ir dėl to būtent pajaustumėt pagaliau tą gyvenimo pilnatvę. Kad galėtumėt perprasti savo antrosios pusės ir vaikų charakterį, kad nereiktų ieškoti tinkamo priėjimo, jūs perklausę tas paskaitas suprasite būtent pagal jūsų vyro ir vaikų tipažą, kaip reiktų su jais bendrauti. Net jeigu žinote savo darbuotojų tikslų gimimo laiką, jūs dirbate kažkokioje tai specifinėje srityje, pilnai galite suprasti ir kaip bendrauti su savo darbuotojais ir apskritai ko tikėtis iš savo darbuotojų, o ko iš vis net galima nereikalauti, nes jie niekada to nepadarys. Visi, kurie rašėte man dėl asmeninių konsultacijų, visų pati pagrindinė problema iš tiesų yra savirealizacija, savirealizacijos nebuvimas. Iš to išplaukia visos kitos problemos, tai yra pinigų stygius, tuomet antroji pusė pradeda erzinti, nesugebame rasti to bendro ryšio, kaip bendrauti harmonijoje. Tuomet neturime užtektinai laiko susikoncentruoti į savo vaikus, padėti jiems realizuoti save, kadangi mes patys nerealizavom savęs. Ir tos visos problemos išplaukia iš to, kad žmonės pragyvenę pusę gyvenimo nesupranta, kokios yra stipriosios jų pusės ir vis dar nėra atradę savo mylimo darbo. Tai visi, kurie ieško pilnatvės, kuriems trūksta džiaugsmo kasdienybėje, labai rekomenduoju įsigyti šį paskaitų ciklą. Abu paskaitų ciklai turės atmintinės, tai bus tokia sukoncentruota informacija, kurią galėsite atsispausdinti, turėti visada po ranka. Įrašytos paskaitos visada bus jūsų, jūs galėsite klausyti kiek tik norite. Ir prie retrogradinio Merkurijaus jūs taipogi dar ir gausite 25-26 metų kalendorių būtent su retrogradinio Merkurijaus datomis, kada yra oficialus retrogradinio Merkurijaus laikotarpis. Ir šalia bus mano rekomenduojamos datos, kada reiktų ilgiau susilaikyti nuo tų naujų pradžių. Na ir paskutinioji mano paslaugų kategorija tai yra asmeninės prognozės būtent jums aktualiais klausimais. Galbūt jūs nenorite mėnesio prognozės, pusmečio, metų, jūs tiesiog turite savo gyvenimo problemą, klystkelį, kuriame jūs nesugebate rasti išeities, tinkamo sprendimo ir jūs norite su manim tai išsiaiškinti. Tai tuomet jums reikia rinktis būtent paskutinę kategoriją, tai yra asmeninė konsultacija jums aktualių klausimų. Jūs gausite nuo 1,5 valandos iki 2 valandų įrašytą prognozę, būtent jūsų temai, ir visas mūsų bendravimas vyks elektroniniais laiškais arba esant poreikiui telefoniniu skambučiu, kad papasakotumėt visą situaciją, kas jūs neramina, kokios yra galimybės ir kame yra problema. Ir noriu pabrėžti, kad visos asmeninės konsultacijos, kurias jūs galėsite įsigyti, vyks be jūsų tiesioginio dalyvavimo. Fiksuoto periodo prognozė man tik tai reikės jūsų gimimo datos, mėnesis, diena ir metai. Asmeniniam konsultacijom jums aktualių klausimų man reikėtų kuo tikslesnės jūsų datos. Valandos, minutės, miestas, jeigu nebus, tai tiek to, bet kuo tikslesnė data bus, tuo daugiau astrologinių detalių aš jums galėsiu pridėti būtent prie jūsų tarologinės prognozės. Tai visos prognozės bus įrašytos be jūsų dalyvavimo, sužinojus jūsų asmeninę problemą. Jos bus įrašytos, atsiųstos jums elektroniniu paštu. Jūs galėsite jas klausyti kiek tik tais norite. Jeigu kažką pamiršite, visada galėsite perklausyti iš naujo.
Tokiu būdu galėsite atlikti gerą savirefleksiją, išanalizuoti save, savo pojūčius. Ir kodėl būtent neturėsime mes tiesioginių konsultacijų akis į akį, nes pirkdami valandą laiko tiesioginę konsultaciją jūs realiai gaunate 30 minučių turinio, kadangi kitą 30 minučių laiko dalį jūs tiesiog reaguojate tarologui į iškritusias kortas. Tai jūs gaunate per valandą laiko gana mažą kiekį informacijos, kurį labai greitai pamirštate, galbūt netaip interpretuojate tarologo žodžius ir labai greitai po konsultacijos jos reikšmė dingsta, ta prognozė tampa visiškai nebeaktuali, pinigai išmesti į balą. Tai šiuo atveju, jeigu jūs perkate valandos trukmės prognozę, tai reiškia visą valandą jūs gausite gryno mano kalbėjimo. Aš ištrinu visas ilgas pauzes iš savo prognozių, jos yra svarbios man, mąstant, kaip jum teisingai perteikti tą informaciją, kurią kortos rodo, bet tos pauzės yra visiškai neaktualios jum, dėl to prognozių metu pauzių nebus. Ilgo kortų maišymo taipogi nebus, jisai visada bus pagreitintas taip, kaip ir matote šiuose YouTube prognozėse. Tai per 1 valandą, ar per tą pusvalandį, kurį jūs užsisakysite, ar per tą 1,5–2 valandas, kurias jūs gausite, tai jūs gausite labai didelį kiekį informacijos ir jūsų darbas po to bus atlikti gilią analizę, savirefleksiją, klausyti susikaupus ir bandyti atrasti išėjimą ir sprendimą būtent iš savo tos situacijos. Taro kortų analizė būtent asmeninėse prognozėse bus tokio pačio principo kaip ir YouTube prognozėse. Pasakysiu pagrindinės raktinės kortų reikšmės, o po to duosiu daug pavyzdžių iš gyvenimo, kaip praktiškai realybėje tos kortos gali išsipildyti jums. Tai kaip jau supratote, parduotuvėje rasite plataus spektro paslaugų variantus, galėsite išsirinkti pagal savo esamą situaciją, problemą, savijautą ir pagal savo finansinės galimybes. Prieš įsigijant paslaugas vis tiek rekomenduoju pasiskaityti visą tekstą, kuris yra mano elektroninėje parduotuvėje, kad geriau susipažintumėt su manimi. Ten rasite daug informacijos, kuo mano tarologinės prognozės skirsis nuo įprastų kontaktinių tarologinių prognozių, bei yra skiltis dažniausiai užduodami klausimai, tai pasiskaitykite ir ten galbūt jūs rasite atsakymą į savo klausimą. Na, o jeigu jums vis tiek trūks kažkokios informacijos, tai galite drąsiai rašyti man klausimą elektroniniu paštu, jie bus atsakyti. Na ir ką noriu pabrėžti, kad asmeninės konsultacijos, kurias jūs užsisakysite, jūs gausite 10 kalendorinių dienų bėgyje, būtent asmeninės, kurios skirtos tik tai jum. O visos įrašytos prognozės tai yra ugninio arklio pokyčių prognozės, ar mėnesio prognozės jūsų zodiako ženklui, ar įrašytos paskaitos stichijų ar retrogradinio Merkurijaus, tai kadangi jos jau visos yra įrašytos ir paruoštos, tai po apmokėjimo jums iškart į elektroninį paštą įkris laiškas, kuriame jūs rasite nuorodą, kurią paspaudę jūs rasite būtent tą prognozę ir galėsite ją žiūrėti tiek kartų, kiek norėsite. Peržiūrų kiekis neribojamas. Kada tik norite, kada jums patogu, tada galėsite ir žiūrėti. Tai labai kviečiu apsilankyti ir pasižvalgyti paulinaoti.com. Na ir kaip visada, mano didžiulis dėkingumas keliauja jums. Mūsų jau daugiau nei 6,000. Jūsų paspausti patinka mygtukai, komentarai, pasidalinimai su artimaisiais. Visa tai padeda šiam kanalui augti ir mano vienas iš tikslų parodyti, kad taro kortos gali būti puikus įrankis savęs pažinimui. Tarologinės konsultacijos prognozės neturi sieti su juoda magija, su kažkokiais tai apžavais, kerais burtais ir su tarologais, pas kuriuos atėjus žmonės girdi, kad artimas draugas juos prakeikia ar kada mirs artimasis. Tai neturėtų būti tokių tarologinių prognozių, jums nieko gero, jokios naudos
tokios prognozės neatneša. Ir aš labai norėčiau, kad žmonės taptų sąmoningesni, kad tiek klientai atidžiau rinktųsi tarologus, tiek patys tarologai atkreiptų dėmesį į savo darbo etiką ir kokią naudą būtent tokia informacija gali duoti žmonėms. Mano tikslas yra, kad kiekvieną mėnesį jūs priimtumėt sąmoningus sprendimus, kurie jūs gali atvesti sėkmingesnio gyvenimo scenarijaus link. Kad jūs kokybiškiau skanuotumėte aplinką, suprastumėte, kas aplink jūs vyksta ir priimtumėte pačius geriausius sprendimus. Tarologija turi būti savęs pažinimo įrankis, o ne savęs liūdinimo ir kitų žmonių prakeikimo įrankis. Na, o tie, kas žiūrite mane pirmą kartą, tai rekomenduoju užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Bendruomenės, kuris stengiasi realizuoti save, pažinti save geriau ir transformuoti savo gyvenimą į gerąją pusę. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Avinai. Pagrindinis įvykis avinams birželio 1 savaitę. Mėnulio žinutė avinams apie jų birželio mėnesį, bei viena žinutė avinams apie jų birželio mėnesį. Avinukai, įdomus mėnesis jūsų laukia, atrodo, kad ir kaip jums norėtųsi pabrėžti savo nepriklausomumą, galimybę užsidirbti, nepriklausyti finansiškai nuo niekieno, būti profesionalais, bet toks jausmas vis tiek gyvenimas jūs ves prie santykių, parodys, kad kiekvienoje situacijoje, kiekviename gyvenimo etape vis tiek santykiai bus svarbus. Ar asmeniniai santykiai, ar tiesiog draugystė, taip tvirti ryšiai, na jūs suprasite toks jausmas, kad jums svarbu išsikalbėti, jums svarbu turėti tam tikrą ramstį savo gyvenime. Pavyzdžiui, 1 savaitę jums iškrenta didysis arkanas Vežimas. Tai yra žmogus, kuris kontroliuoja savo gyvenimą. Vadžios yra šio žmogaus rankose. Jisai turi didelį kiekį disciplinos. Jisai turi tikslą priekyje ir bet kokią kainą jisai tą tikslą nori pasiekti. Ir gali būti tokia užsidegusi energija pas jūs 1 savaitę, bet tuomet iškrenta bokštas. Bokštas yra mūsų komforto zona. Ir kai bokštas griūna, reiškia, kažkas eina ne pagal planą, kažko nesitikėjome, kažką reikia pakoreguoti, galbūt reikia kažkieno pagalbos. Ir po to bokšto, po tos netikėtos situacijos jums iškrenta taurių dvejetas. Tai toks jausmas, turėjote planą, viską kontroliavote ir kažkas netikėto nutinka ir dėl to netikėtumo jūs suprantate, kaip yra svarbu dviejų žmonių ryšys, kaip yra svarbu kitų žmonių pagalba, taip, kaip yra svarbu turėti patikimus ryšius, naudingus kontaktus. Ir tai gali būti tiek asmeniniai santykiai, taip, tiek draugai, tiek kažkokie tai savo srities profesionalai, kurie gali padėti. Tai toks jausmas, kad jūs turėsite į ką atsiremti. O galbūt jūs sužinosite kažką netikėto apie tuos santykius. Galbūt, pavyzdžiui, žmogus jums rodė savo tokią pusę, kad jisai čia rimtai ryžtingai nusiteikęs ir jūs netikėtai sužinote kažkokią tai naujieną, kad visa tai buvo tik iliuzija, taip? Tai taipogi gali būti bokštas, nebūtinai reprezentuoja išėjimą iš komforto zonos ar netikėtus pokyčius. Bokštas elementariai gali reprezentuoti tiesiog pastatą. Ir mes turime porą, mes turime pastatą ir ėjimą savo tikslų link. Tai galbūt aktualu bus poroms, būtent gali būti aktualus būsto klausimas 1 savaitę. Persikraustimas, savo būsto įsigijimas, taip, galbūt būsto pardavimas ir didesnio įsigijimas, įvairiausios tokios situacijos, taip, būtent kas susiję su būstu, su pora ir su bendrais tikslais. Bet kažkas vis tiek turi būti tokio, kad
ryžtas, užsidegimas, ėjimas tikslo link ir bokštas kažkuom tais nustebino, taip? Ir tuomet tas taurių dvejetas arba bus tas nustebimas, ta naujiena susijusi su santykiais, arba kaip tik kažkoksai tai žmogus jums atskubės į pagalbą, būtent pirmąją savaitę. Tuomet antrąją savaitę jums iškrenta monetų devynetas, moteris, kuri pati kažką tai susikūrė, puiki finansinė padėtis pas ją. Jinai turi užtektinai pinigų, kad galėtų investuoti į savo išvaizdą, pasirūpinti tuo, kaip jinai atrodo, nebijoti, kad po to neužteks pinigų duonai nusipirkti, taip? Jinai gali palepinti save, jinai turi statusą, jinai gali nusipirkti kažkokią tai prabangos prekę. Šalia iškrenta žinė, irgi labai stipri moteris, kuri yra savo srities profesionalė, kuri gali viską padaryti pati, jos abi gali padaryti viską pačios, tiek žinė, tiek monetų devynetas. Bet šalia iškrenta kardų devynetas, o kardų devynetas kaip tik yra atvirkščia energetika, kad galvoje sukasi mintis, kažkas vis tiek neduoda ramybės, kad ir kaip jūs norėtumėt išorėje parodyti tą savo stiprybę, nepriklausomumą, taip, tie kažkas jums neduoda ramybės ir jums reikia žmogaus, su kuriuo jūs galėtumėt visą tai aptarti, kad nustotų ten jums galvoje suktis tos mintis, taip. Taipogi kardų devynetas gali rodyti bemiegės naktis, kad pavyzdžiui jūs taip stipriai dirbate ir dėl to kenčia jūsų miegas, taip, jūs pavyzdžiui dirbate naktį dar papildomai ir miego kokybė ir trukmė suprastėja ir sutrumpėja, taip. Taipogi žinė yra moteris, kuri atskleidžia paslaptį. Tai vėlgi tas gali būti nustebimo elementas, tiek pirmąją savaitę, tiek antrąją savaitę. Vėl kažkokia tais informacija, kuri buvo paslėpta po uždanga, gali išlysti į dienos šviesą, taip. Tai panašu, kad jums ir antrąją savaitę reikia žmogaus, kuris jums padėtų su visu šitu susitvarkyti. Taipogi žinė yra, kaip ir minėjau, savo srities specialistė profesionalė. Tai jeigu jūs jaučiate, kad jūs neramina tam tikri teisiniai reikalai, finansiniai, jums trūksta kažkokių tais kompetencijų žinių, tai antrąją savaitę būtinai pasikreipkite į tokios srities specialistę, kuri jums galėtų visus taškus ant i sudėlioti ir jūs pamatysite, kad gal ir tos mintis jau nebesisuks jūsų galvoje, taip, nes jums visa informacija paaiškės, bus apibendrinta, sukonkretinta būtent pagal jūsų poreikį. Žinote, gali būti, kad jūs turite tą statusą, bet jūs atiduodate labai daug savęs, savo energijos ir jums toks jausmas, trūksta, kas jūs paremtų, taip. Na ir trečiąją savaitę pas jūs vėl tokios nugalėtojų kortos, iškrito lazdų šešetas, mes matome moteris, joja, ją pasitinka žmonės, švenčia jos laimėjimą, ant jos galvos laurų vainikas, tai rodo, kad jūs pasiekėte savo tikslų, kad galbūt jūs gavote diplomą, galbūt jūs pasiekėte aukščiausių rezultatų darbe, galbūt jūs įvykdėte savo aukščiausius tikslus, galbūt jūsų pardavimai buvo nuostabus, šalia iškrenta didysis arkanas, jėga, stiprybė, tai reiškia, kad žmogui užteks drąsos, jėgų, šarmo, pasitikėjimo savimi pasiekti savo tikslų. Šita moteris yra labai rami, bet jinai gali sutramdyti vilką. Tai reiškia, jinai turi užtektinai vidinės stiprybės. Ir jai nereikia rodyti agresijos, jinai savo švelnumu nugali šitą būtent baisų padarą, taip. Ir taipogi jinai žiūri šitam padarui į akis, tai reprezentuoja būtent, kad šita moteris bijo, bet jinai perlipa per savo baimės, eina į priekį, kažką tais daro, keičia savo gyvenimą, jį transformuoja, taip. Tai dvi nuostabios kortos laimėtojų, nugalėtojų, nepriklausomų žmonių, bet šalia iškrenta taurių karalius. Taurių karalius gali būti vandens stichijos vyrukas, skorpionas, vėžys arba žuvis. Ir šitas vyrukas kažkaip prisidės prie jūsų tos pergalės.
Kadangi tai yra vandens stichijos vyrukas, jisai labai orientuotas į jausmus, emocijas, jisai yra labai empatiškas, jisai gali įsiklausyti, jisai gali paguosti, jisai gali duoti patarimų, jisai gali įkvėpti ir panašu, kad tai ir bus jūsų tas ramstis, kurio jums trūko būtent tą antrąją savaitę, taip, kai buvo sunku sukontroliuoti viską, kas vyksta jūsų galvoje. Tai gali būti jūsų artimasis, mylimasis, draugas, tai gali būti gydytojas, tai gali būti psichologas, psichoterapeutas, tai gali būti astrologas, numerologas, tarologas. Visi, kurie įsiklauso jūsų jausmų, pergyvenimų, išgyvenimų, taip. Ir tie vyrukai, kuriems yra svarbios jūsų emocijos, tai gali būti ir labai kūrybingas vyrukas. Ir kadangi jis yra meniškos sielos, automatiškai vėlgi jūsų pokalbiai gali nukrypti į tą emocinę pusę. Ir tos emocinės pusės toks jausmas, kad jum ir reikėjo, taip. Ir tai jūs priveda prie to rezultato savo baimių perlipimo, taip. Ir paskutinėje savaitę pas jūs iškrenta kardų septynetas. Kardų septynetas kažkokie tai nešvarūs dalykai, apgavystės, apkalbos, sukčiavimas, kažkas, kas vyksta už jūsų nugaros, ko jūs nematote, taip. Ir tuomet iškrenta kardų tūzas, aiškumo korta. Norisi įvesti į situaciją aiškumo, tikslumo, kas ten vyksta už jūsų nugaros, taip. Tai šios dvi kortos gali rodyti, kad tai, kas buvo nežinoma, tai, kas vyko už jūsų nugaros, gali atsiskleisti, taip. Galbūt jūs imsitės iniciatyvos užmegzti pokalbį, pagaliau išsiaiškinti, taip. Ir tuomet jums iškrenta monetų šešetas, vėlgi dviejų žmonių ryšys, taip. Energetiniai mainai. Dažniausiai šita korta rodo finansinius mainus, vienas duoda, kitas ima. Tai gali būti, pavyzdžiui, kažkokios tai išmokos, ar kad jūs norite kažkam padėti, ar kad jūs gaunate kažkokias tai išmokas, atlyginimą, pajamas. Tai gali būti darbiniai santykiai, taip, tarp darbdavio ir darbuotojo. Ir, pavyzdžiui, jūs sužinote, kad kažkas ten jums nelabai aišku ir jūs inicijuojate pokalbį su darbdaviu ir paklausėte, gal galėčiau gauti algalapį, o kaip čia man tas atlyginimas skaičiuojamas, kokie čia procentai, taip. Įvairiausios tokios situacijos gali būti. Ir šitos kortos rodo, kad yra galimybė išspręsti situaciją, yra galimybė pagerinti santykius, yra galimybė padaryti tuos santykius aiškiais, patikimais. Jeigu iki to momento jie galėjo būti nepatikimi, tai galiausiai yra tas šansas grįžti atgal nuo ten, kur jūs pradėjote, taip. Toks jausmas čia gali būti vien apie asmeninius santykius arba vien apie darbinius santykius, kad pirmąją savaitę kažką nemalonaus, pavyzdžiui, sužinote, kas šokiruoja apie jūsų darbovietę, darbdavį. Ir antrąją savaitę jūs kaip ir turite tą stabilumą, bet jūs vis apie tai galvojate, nerimaujate, taip. Trečiąją savaitę kažkaip jau čia pas jūs gali gerėti tą situaciją, galbūt šitas vyrukas jums padės kažkaip tais, duos kažkokį patarimą, kad gal tu pasikalbėk su savo darbdaviu, taip. Ir paskutinėje savaitę jūs galite nuspręsti inicijuoti būtent tą svarbų pokalbį ir užbaigti tą bokšto situaciją, kuri buvo mėnesio pradžioje, taip, tą nuostabą kažkokią, kad jūs galiausiai ketvirtąją savaitę nuspręsite, kad atėjo laikas išsispręsti, išsiaiškinti, kaip bus toliau, ar aš tikrai jumis galiu pasitikėti, taip. Atviras kažkoksai tai pokalbis, ryšių atstatymas gali būti paskutinėje savaitę. Ir apskritai labai remkitės logiką paskutinėje savaitę, taip, kadangi vis tiek tai yra tų apgavysčių korta. Tai nepasitikėkite žodžiais, jeigu jums pasakys, aš tau mokėsiu dvigubai, aš tau pakelsiu procentą. Nesutikite su nelegaliais dalykais, juodais dalykais, tai yra, aš tau mokėsiu daugiau, bet oficialiai aš nerodysiu, kad moku tau daugiau, aš tau po to grinais primokėsiu. Nedarykite tokių dalykų, nes vis tiek jūs galite būti apgauti, taip.
Tai, kas nėra oficialu, greičiausiai nepavyks to ištesėti ilgą laiką ir jūs po to negalėsite niekur kreiptis, jūsų niekas neužstos, nes nėra įrodymų taip, kad jum privalėjo mokėti daugiau, kad jum mokėjo daugiau, taip, tai yra pinigai į rankas, grinaisiais, jūs niekaip negalėsite po to įrodyti savo tiesos, taip, ir išsireikalauti savo pinigų, kurie buvo žadėti. Tai išlaikykite aukštą moralę, pasistengkite viską daryti oficialiai, su pakeistom darbo sutartim, pavyzdžiui, jeigu reikia, taip. Jeigu jums siūlo naują darbą kažkokį, tais vėlgi iškart žiūrėkite sutartį. Jūs sakote, kad mokėsite daug, kodėl sutartį parašytas minimumas. Ai, tai čia po to mes jums mokėsim daugiau. Ne, man taip netinka, taip. Kur garantijos kažkokios, prašykite garantijų, prašykite įrodymų, taip, prašykite statistikos. Nesiremkite jausmais, o pasiremkite logiką paskutinėje savaitę. Ir jeigu jaučiate, kad kažkur kažkas tai yra neatviras su jumis, pavyzdžiui, sužinojate, kad jūs apkalba, tai tiesiog tiesiai šviesiai nueikite ir pasikalbėkite su tuo žmogumi, taip, pasistengkite įsiaiškinti, kas vyksta tarp jų dviejų. Tai panašu, kad ir kaip jūs norėsite galbūt eiti nepriklausomi savo tikslų link, bet vis tiek kiekvieną savaitę kažkaip tais įsimaišo kažkokie tais santykiai, ryšiai, kontaktai, kurie arba jums padės praeiti tam tikras savaitės, arba tų krizinių situacijų dėka jūs kaip tik ir susipažinsite su tais žmonėmis, taip, o galbūt jums kaip tik atsivers akis, pasikeis nuomonė apie tam tikrus žmonės, kuriuos jūs ilgą laiką pažįstate, taip. Bet kokiu atveju atsiras daugiau aiškumo, kas vyksta, kokia kryptimi reikia judėti, taip. Ir vis tiek jūs būsite nugalėtojai, laimėtojai, taip, pas jūs nuostabios kortos tiek antrąją savaitę, tiek trečiąją savaitę. Tai yra, kai jūs galite didžiuotis savimi, kad jūs ko norėjote, ką užsibrėžėte, tą jums ir pavyko pasiekti. Ir mėnulio žinutė jums. Pasitikėjimas savimi tai neįsivaizdavimas, kad esi geresnė už kitus. Tai suvokimas, kad tau nereikia su niekuo lygintis, tiesiog būti savimi. Nebandykite niekam nieko įrodinėti. Siekite tikslų, tik jeigu jūs jaučiatės, kad tai yra jūsų kelias į sėkmę, kelias į pilnatvę. Bet jeigu jūs turite viską ir jūs jaučiatės taip, jūs pergyvenate, jūsų širdyje nėra ramybės, tai galbūt jūs tų tikslų siekiate ne dėl savęs, galbūt jūs siekiate dėl kitų, kad parodyti, kad jūs nesate prastesni, galbūt jūs savo tėvams bandote kažką įrodyti, taip, galbūt tai yra savivertės problema. Tai paanalizuokite šitus dalykus, dėl ko jūs siekiate, ar tikrai jums reikia būti nepriklausomam, taip, gal vis dėlto atėjo metas kurti ryšius, pasitikėti, taip. Paanalizuokite vis dėlto, kodėl visa tai vyksta, kodėl jūs kuriate tokį įvaizdį, savyje laikote jausmus, niekam nepasakojate apie tos jausmus ir po to atrodo iš šono, kad jūsų gyvenimas nuostabus, o iš tikro tai jūs nejaučiate tos pilnatvės. Taip, tai svarbiausia, kad jūs jaustumėt pilnatvę. Tai būkite savimi ir jeigu turite kažkokių tai savivertės problemų, tai paanalizuokite jų priežastis, taip, ir kas ten vyksta su jūsų savivertė. Ir jūsų mėnesio patarimas. Ugnies stichijos vyrukas, liūtas avinas šaulys. Tai gali būti, kad turėsite tokį svarbų vyruką savo gyvenimą birželio mėnesį, kuris gali jūs nukreipti tinkamą linkme ar galbūt įkvėpti, padrasinti, motyvuoti. Jeigu esate moteris, taip šalia savęs galite turėti tokį vyruką. Jeigu esate vyrukas, tai greičiausiai tai būsite jūs, kadangi jisai būtent ir reprezentuoja avinus, šaulius ir liūtus. Tai kaip elgiasi šitas vyrukas? Kaip jums reikia elgtis būtent birželio mėnesį? Šitas vyrukas imasi iniciatyvos visada. Jisai nelaukia, kol jam kažkas kažką atneš ant lėkštutės. Jisai pagalvojo ir iš karto daro, jisai rizikuoja, jisai yra lyderis, kuris paskui save gali vesti kitus žmones, jisai prisiema atsakomybę
jisai moka padrąsinti, įkvėpti. Svarbiausi čia raktiniai žodžiai būtų drąsa, pasitikėjimas savimi ir nebijojimas imtis to pirmojo žingsnio, taip? Vat būtent tas pirmasis žingsnis, to pokalbio inicijavimas paskutinę savaitę, pasitikėjimas savimi, taip, nereikia bandyti kažkam kažką įrodyti, būkite savimi, mylėkite save ir pasitikėkite savimi, taip. Nelaukite, kol situacijos išsispręs savaime, jos gali taip ir neįsispręsti, o jūs savo galvoje vis suksite tas mintis ir negalėsite nusiraminti, taip. Tai jeigu bus kažkokios tai situacijos, kurios jums bus neaiškios, žmonės galbūt pūs miglą į akis, tai vat imkite tos iniciatyvos ir būtent suorganizuokite pokalbį ir išsiaiškinkit, kas ten vyksta, taip? Bet pas jūs apskritai matosi daug iniciatyvos. Pirmąją savaitę vežimo korta, taip, būtent žmogus užsidegęs eina savo tikslų link. Antrąją savaitę monetų 9 žmogus pasiekė savo tikslų, moteris profesionalė, žino savo vertę, savo srities specialistė. Moteris labai drąsi, žvelgia savo baimėm į akis, jas perlipa. Moteris nugalėtoja, taip, paskui kurią eina kiti žmonės. Tik esminis dalykas yra tas, kad svarbu, kad jūs jaustumėt pilnatvę ir džiaugsmą. Jeigu išoriai nuostabus paveikslas, bet viduje jūs jaučiat nerimą ir kad jums galbūt trūksta artimo žmogaus ar pokalbių, tai galbūt atėjo metas susifokusuoti ne į karjerą, bet į stiprių ryšių kūrimą. Ar tai būtų ryšiai su šeimos nariais, ar tai būtų ryšiai asmeniniai, meilės santykiai, ar tai būtų verslo partneriai. Tai avinukai linkiu sėkmingo mėnesio, puikių laimėjimų, savo tikslų pasiekimo ir kažkokio tai aiškumo santykiuose, kurie yra neaiškus, kuriuos reikia išsiaiškinti. Taip ir linkiu stiprių draugysčių, stiprių kontaktų, žmonių, kuriais jūs galėtumėt pasitikėti bet kada, bet kokioje gyvenimo situacijoje. Tai didžiausios jums sėkmės, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Nu, mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.